per Moyer, un tino da Lia. Dešimt sekundžių ir koks perdavimas dėjimas iš viršaus. Vladislavas Koreniukas po Donato Sabeckio perdavimo, kuris dar ir kamuolį perima. Ir štai taip baigia rungtynių pirmąją dalį, sakyčiau, du gražiausi epizodai. Tai yra tas dėjimas, Sabeckio perimtas kamuolys ir dar kartą dėjimas iš viršaus. 42